Sveikučiai mano mėlyjei sėkėjai, atvykę žiūrėti mano video. Šiandien mano video vlogas bus Q&A, tai įdomus klausimai, kuriuos man uždavėte Instagram platformoje. Iš tikrųjų buvo labai daug, labai ačiū iš tikrųjų, kas uždavėte. Lauksiu ir daugiau jūsų klausimų, nes man labai patinka stebėti, kokius klausimus jūs užduodate. Ir šiandien mane lydės naujas draugas, štai šis naujas monsteriukas, šiandien atradau ultra rosą, tai tikrai mano Lietuvoje jo nėra, patestinom. Šiaip kas nežino, tai mano mėgstamiausias energetinis gėrimas. Nice. Žiauriai skanus. Tai dar noriu jūsų paprašyti, nepamiršti manęs pasiekti Instagram'e ir TikTok'e. Tai ką, nieko nelaukiant ir keliaujame prie jūsų įdomių klausimų. Ok. Tai aš iš tikrųjų neskaičiau, kiek čia jūsų tų klausimų, bet žodžiu, išsirinksiu paskui montuodama jūsų tos klausimus. Tai pirmas klausimas, šalis, kurią labiausiai norėtum aplankyti. Tai kažkada iš tikrųjų buvau minėjusi, kad mano svajonių šalis yra Prancūzija, bet šiaip aš labai noriu nuvykti į Paryžių. Tai yra mano svajonių miestas, gal taip pasakyti, bet jo. Šalis yra Prancūzija. Antras klausimas. Be ko negalėtum išgyventi nei vienos dienos? Be maisto turbūt. Be maisto negalėčiau išgyventi, nes visą laiką noriu valgyti labai daug. Toliau, sekantis klausimas. Kaip gyvenimas užsienyje, ar sunku buvo pirmomis savaitėmis? Tai gyvenimas užsienyje, tai aš jau pripratus iš tikrųjų gyventi. Man nėra sunku gyventi. Bet pirmosioms savaitėms čia buvo sunku dėl darbo ir šiaip priprast kitą šalis ir taip toliau. Bet šiaip gal labiau buvo sunku dėl darbo. Tai va toks va gyvenimas, geras gyvenimas ir jo buvo sunku man pirmosioms savaitėmis. Kaip sekasi darbė? Po praeito mano video, kas dar nematėte, Q&A, ten labai senai dariau, nežinau, rudenį gal. Tai sakiau, kad labai ten blogai, visa kita, tai aš per tą laiką iš tikrųjų pripratau, jau galima sakyti, prie darbo. Na, bet jo, na, turi tokių savo pliusų ir minusų, labai daug nenoriu išsiplėsti, bet, žodžiu, dabar sekasi geriau nei sakiau praeitą kartą. Tai normaliai, reikia daug dirbti, kad gautum pinigėlių. Ir tiek. Daina. Sekantis klausimas, klausomiausia daina šiuo metu. Mario. Tai klausomiausia daina dabar yra Miley Cyrus Flowers iš tikrųjų. Ir tai pasakysiu pavadinimą. Dabar nesenai radau šitą dainą. How long will I love you? Tai iš tikrųjų labai faina tokia daina. Bet šiaip ta tokia iš populiariausių, kuri dabar yra euforija. Tai Flowers. Sekantis klausimas. Iš tikrųjų man žiauriai keisa daryti tą Q&A, nes aš taip senai dariau, bet aš taip laukiu ir užsimaniau vėlgi padaryti. Ar sunku susirasti draugų užsienyje? Nežinau, šiaip iš tikrųjų dabar yra pirmas darbas, kur aš dirbu su užsieniečiais, su visi tiesiog žmonės yra užsieniečiai. Na, aišku, yra ten ir lietuvių, bet man reikia bendrauti angliškai, tai iš tikrųjų savim labai didžiuojasi, nes aš tam darbe gavau tokios praktikos ir aš išmokau anglų tiek, kiek man reikia susišnekėti ir aš galiu bendrauti, aš galiu jausti emocijas ir panašiai. Tai nėra sunku, jeigu moki anglų kalbą, nes realiai dauguma žmonių kalba anglų kalbą. Sekantis klausimas, kodėl pasirinkot būtent šią šalį, ar negalvojate apie kokią nors kitą šalį? Aš iš tikrųjų nežinau, kodėl aš pasirinkau šitą šalį, aš tiesiog vasaros gale skrolinau per skelbimus, ieškojau, kur galiu rasti darbų ir kažkaip aš norėjau labai Švediją, bet aš Švedijoje neradau kažkaip tų darbų, nebuvo tų skelbimų normalių,
Tai kažkaip suradau tą Airiją ir iš tikrųjų kažkaip Visai galvoju, visai gal fainai, gal reikia pabandyti Airiją. Bet bet nežinau, iš šimtą dalies gerai, kad aš ją tik pabandžiau, šimtą ten būtų nes čia žinosiu, kokie yra šitos gerai šalies paėmė pliusai ir bučius dieną minusai, mažai. pabandysiu, yra man patirtis šitoj šalyje iš tikrųjų didelė labai. Bet jei būčiau žinojęs, kad tai bus, kad tokia šalis ir kad taip viskas vyks, tai nebūčiau iš tikrųjų važiavusi į Airiją. Sekantis klausimas, kas save pastumėjo link video kūrimo? Tai aš jau buvau minėjusi daug kartų, kad mane pastumėjo vaikinas. Aš iš tikrųjų niekada gyvenime negalvojau, kad aš pradėsiu kurti video ir kad galėsiu kurti video, bet iš tikrųjų gal buvo tas toks troškimas, nes aš iš tikrųjų mėgstu ir filmuotis, ir fotkintis, ir man patinka būti socialiniuose tinkluose. Man patinka tiesiog būti matomai iš tikrųjų ir aš nežinau, man čia buvo pati geriausia motivacija ir pats geriausias toks pastumėjimas, kad pradėti kurti tuos video. Sekantis klausimas, koks vieningiausias momentas buvo tavo gyvenime? Buvau kažkada prisisiojęs į kelnes prie draugės. Tai gal tas toks. Na jo, manau, daug kam tai buvo, ne? Daugiau nebekalbėsiu apie tai. Jaučiu. Jaučiu šitas. Toliau. Taip sekėsi mokytis mokykloje, kokiose mokyklose mokinaisi. Tai aš mokinausi dviejose mokyklose, tai Vaižgante ir Lizdeikoje. O kaip sekėsi mokytis mokykloje, tai... Na, iš tikrųjų, aš nebuvau nei tas vaikas, kuris labai blogai mokindos, nei labai gerai, tai aš tokia per viduriuką iš tikrųjų, būdavo ir blogų tokių, būdavo ir gerų, tų dienų ir tų pamokų iš tikrųjų, bet, na, tiesiog, normaliai, normaliai visai, bet tai jo. Sekantis klausimas... Kokioje profesijoje dabar save matai, o gal po kokių 5 metų profesijoje? Irgi pasikeitė truputėlį mano nuomonė apie tas studijas. Tai dabar matau save viską, ką noriu veikti su filmavimu, su montavimu, su fotkinimu, visą tai. Man, aš kažkaip noriu labai... domėtis, nori būti ta tokia kieta youtuberė ir tikrai stengsiuos tokia būti. Nežinau, ką jūs manot, kad... Bet tiesiog noriu būti youtuberė, noriu kurti, noriu rodyti, kaip aš gyvenu. Noriu tiesiog būti aktyvi, noriu būti matoma ir kokioje profesijoje save matau, tai youtuberės gal tokia profesija, jeigu yra. Dabar šiuo metu aš noriu būti youtuberė ir toliau kurti ir toliau. Nežinau, koks pavadinimas yra šitos profesijos, bet tiesiog, kad mane dabar labai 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 žavi viskas, kas susiję su filmavimu. Ir aš esu laiminga, iš tikrųjų, kad nusipirkau šitą kamerą, nors ir jinai nėra tobula. Bet tikriausiai grįžus pirksiu naują. Taip, kokia tavo svajonių mašina? Audi. 100% Audi, mano pirma mašina bus Audi. Ir aš neįsivaizduoju savęs prie kitokios mašinos. Audi. Tiesiog Audi. Toliau. Kai tu būni liūdna, kas tau labiausiai padeda pasikelti nuotaikai? Čia iš tikrųjų yra keistas dalykas, bet kai aš būnu liūdna, aš kaip tik klausau ne tai, kad liūdnų muzikų, bet aš klausau rusiškų muzikų, bet jos yra liūdnos. Mane žavi rusiškas gruzas, gal taip pavadinkime, rusiškas
repas, nežinau kaip pavadinti šitą dainų stilių, bet žodžiu, mane tos dainos atpalaiduoja, mane nuramina, aš tada apmastau viską. Kaip gražiai flipina tas. Ten paverkiu ar dar ką nors ir mane tai išgelbsi. Toliau, kokie patiekalai vaikystėje tau labai nepatiko, dabar jau juos valgai? Kaip tu žinai? Pasakysiu tris dalykus. Kad neužsiplėst, nes taip daug klausimų, tai pirmas halva, aš darželį nekęsdau halvos, kai man duodavo ten po viso to maisto duodavo halvos, aš jas nekęsdau, aš dabar ją nežinau šiaip kada valgiau iš tikrųjų, bet mėgstu aš ją. Tuomet buvo toks laikotarpis, kai labai mėgau marinuotus agurkėlius, tada buvo laikotarpis, kai jų nekenčiau ir jų nevalgiau ir dabar vėl aš jos valgau. Ir dar vienas, čia šitas tai iš vis yra katastrofa, kad aš dabar pilekai mėgstu, tai yra kiaušiniai, virti kiaušiniai. Taip, o keptus aš valgydavau ten omletą ar dar kažką, bet aš valgau virtus. Pas mumis visą laiką būdavo velykos ir aš tik daužydavau tos kiaušinius, bet niekada nevalgydavau. Nu ten padarydavo mamą nebent su muštinį ten, taip pas to kiaušinį ten vos ten suvalgydavau, nes aš labai nemėgstu trynio. Dabar atsipūtų savo valgų, vos ten ne kiekvieną savaitgalį ir dar dažniau. Tai va tokie trys dalykiukai, ką dabar šoviai gavo. Bet... Sekantis, kokias spalvytė dar žadė dažyt plaukučius? 100% aš grįšiu vėl į blondinę. Nežinau, kokios spalvos dar manęs laukia, bet dabar aš noriu vėl būti blondinė. Šitas klausimas labai įdomus. Norėtum vaikų, ar jautiesi pasiruošusi? Iš tikrųjų jo, norėčiau, iš vienos pusės ir norėčiau, iš kitos pusės nenorėčiau. Iš vienos pusės atrodo, kad dar per anksti, o dabar, pavyzdžiui, žada mokytis, tai gal po mokslų tų jau būtų pats laikas, o iš kitos pusės pagalvoju, kaip norėčiau to lėliuką, tokia mažiuką utitų. Kaip ir minėjau praeitame video, kad mama mano labai jau nori anūkiukų. Gal kažkada ir bus, nežinau. Bet jo, dar vienas toks įdomiausių. Tai ką blogiausiai esi padariusi per visą savo gyvenimą, o ką geriausio? Ką blogiausiai esu padariusi? Gal kad vaikystėj... Kai mamų išvažiavo į miestą, šitas įvykis man tikriausiai labiausiai įstrigęs į galvą. Geras flešas. Bet čia toks buvo blogas gal dalykas. Tai žodžiu, mane mamų užrakino namie. Kad, nu, tiesiog, kad aš nepabėgčiau, aš ten maža buvau, nežinau, kiek man metų buvo. Nice. Ir aš, žodžiu, su plaktuku išdaužiu langą, nežinau, kodėl. Ir išdaužiu langą kaip tik to momentu, kaip grįžo mama iš miesto. Ir iškart pamatė, bėgo visa apsiverkusi ir visa išsigandusi, kas čia atsitiko, mano visos rankos buvo kruvinos, tai nežinau, man šitas toks dalykas įstrigęs gal toks iš blogiausių, nežinau. Šiaip nesu blogas žmogus kažką blogo daryti, tai va nebent va, iš vaikysės gal kažką ten pamelavus ar dar ką nors, tai gal tokie ten blogiausi dalykai. O ką geriausia esu padarius? Gal dabar vat prisiminiau, ką geriausia esu padarius, tai kažkada buvo tokia kaimynė, močiutė ten sena, ir aš kažkaip nežinau, kaip su ją pradėjau bendrauti, ir aš eidavau ten pas ją, ir kalbėdavau, dar ten kažką pasakiau, na, pas mane tada tuo momentu mano močiutė gyveno, tai aš jas supažindinau, tai mes kartu su mano močiute ėjome pas ją. Paskiau tą močiute kažkur išsikrausti, tai nežinau, tai va. Bet tas toks vienas iš fainiausių dalykų, kad gal buvau tai močiutė labai gera draugė, nes jinai gyveno viena ir tiesiog neturėdavo net ką veikti, tai aš buvau jos draugė, gal toks, va, irgi tas mintiniausias toks dalykas. Sekantis klausimas, kada grįši visam į Lietuvą? Duo. Visam į Lietuvą grįšiu vasarą. Na,
bent jau metus laiko, tai tikrai būsiu Lietuvoje. Pažiūrėsim, kaip mums seksis ten gyventi, nes dabar jaučiu ten kosmosas. Bet iš tikrųjų labai jau pasilgau Lietuvos, labai visko pasilgau. Visų vietų, visų parduotuvių, kur nereikia kalbėti angliškai. Tiesiog pasilgau laisvės tokios atostogų, nežinau, visko pasilgau. Sekantis klausimas. Ar turi vasarai planų? Žinoma, turiu daug planų. Vienas iš jų - pagaliau išsilaikyti teisės. Tai vienas iš svarbiausių mano planų. Sekantis klausimas. Kodėl nusprendei pradėti kurti YouTube? Čia viskas ekspromtu realiai gavosi. Tiesiog man vaikinas pasakė, kad davai, pabandyk, tipo fainai. Nu, aš paėmiau ir pabandžiau. Ir man labai patiko, ir man dabar labai patinka. Tik tai labai sunku suderinti tą laiką, kai tu dirbi. Tai aš dėl to labai laukiu grįžti į Lietuvą. Turėti savo laisvą laiką, kad galėčiau filmuoti, kad galėčiau būti su jumis, kad galėčiau, kad turėčiau jums daug ką parodyti savo veiklą ir visą kitą, aš to labai laukiu. Netgi norėčiau, kad čia būtų mano toks laisvalaikio darbas, o gal ateity ir normalus darbas iš namų. Tai iš tikrųjų džiaugiuosi, kad pradėjau YouTube'inti, nes man labai patinka. Tik gaila, kad dabar neturiu labai daug laiko. Koks tavo gyvenimo moto? Mano gyvenimo moto, kad elgiu su kitais taip, kaip jie elgiasi su tavimi. Kas tai gyvenime motyvuoja, kokių tikslų esi išsikėlusi pati sau? Dabar stengiuosi pati save motyvuoti. Viena iš dalies motyvacijos tai esate jūs, o antra motyvacija esu aš pati. Aš iš tikrųjų stengiuosi save motyvuoti, stengiuosi atsisėsti prieš kamerą ir filmuoti video. Šiandien iš tikrųjų labai laukiau grįžtės darbo, kad aš galėčiau filmuoti šitą video, nes nu žiauri įdomus klausimai. O kokių tikslų esi išsikėlusi, tai esu išsikėlusi daug tikslų. Tai vat vienas iš tų tikslų, kaip ir minėjau, kad noriu teisės išsilaikyti. Noriu kelti daugiau video, daugiau kurti. Labai noriu nukeliauti bent į vieną šalį atostogoms, nes visą laiką, kai keliauju, aš keliauju dirbti. Žinau, aš turiu susirašysi pilną sąrašą planų. Tai žiūrėsiu, kiek man pavyks įgyvendinti per šiuos metus, nes kažkaip manau, kad šitie metai bus mano metai, nes kažkaip, kai tik prasidėjo nauji metai, man iškart viskas kažkaip geriau. Na, ir paskutinis klausimas, toks pabaigai. Kaip išmokai savimi pasitikėti? Tai atsakysiu šitą klausimą, kad neišmokau dar pilnai savimi pasitikėti, bet dėl to ir galvoju, kad šitie metai bus mano, nes vienas toks vat iš tikslų dar kas įeitų į tai, kad labai noriu pabandyti per šiuos metus pamilti save, įgauti daugiau pasitikėjimo savimi ir motivacijos ir visą kitą. Tai kažkaip turiu vilties, kad šitie metai yra mano ir kad aš dar daugiau turėsiu pasitikėjimo savimi, bet kaip ir minėjau, kad man labai daug davė pasitikėjimo savimi, tai pradėti filmuoti, kad pradėjau filmuoti video. Ir tai yra tikriausiai geriausias dalykas, kas nutiko mano gyvenime, kad pradėjau filmuoti, va, sėdžiu prieš kamerą ir filmuoju. Okay. Tai ką tiek, mano mėlyjeji, buvo šiandien. Įdomus jūsų klausimai, labai ačiū, kad uždavėte šitos klausimus. Buvo faina skaityti, kitus tik dabar perskaičiau. Ir buvo faina juos atsakyti, įdomu ir pagalvoti ir visą kitą, tai pamirštam paspausti patinka ant šito video, bei pasubskaibinti mano kanalą. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad buvote su manimi ir ką susitiksime kitose video. Ate, čiau!